patikimas, taupus ir stilingas šildymas bei vėsinimas visus metus. Su Daikin oras šilumos siurbliais. Sveiki, įsijungę šią laidą. Šiandien pas mus atvyko Mykolas Katkus, bičiulis, labai džiaugiuosi matydamas. Labas, Mykolai. Sveikas, Liūdai. Užsiemęs žmogus, kadangi pastaruosius keletą metų kūrė tokį aparatą, prietaisą ir dabar jisai pradeda rodyti jau savo pirmuosius, reiškia, veiksmus. Įrankis reputacijai pamatuoti. Prieš pateikdamas pirmą klausimą, aš noriu truputį priminti mažą istoriją, atsakant į klausimą, kas į Lietuvą. Tą klausimą kėlė ne viena vyriausybė, jai talkinantys ekspertai. Sužinojom, kad tai yra drąsus kraštas, žinoma, paskui buvo G-taškas, kurį suradęs, reiškia, sužinosi, kur Vilnius, o tada išmoksi pamoką apie tai, kad Vilniuje galima filmuoti Černobylį faktiškai be grimo. Ir tokios taikos meto linksmybės vyko. O dabar aš galvoju, kaip atrodo šalis, kai kalbama kas antrą dieną, jeigu ne poryt, tai na, tikrai po kelių mėnesių prasidėsinti karą. Ką apie mus galvoja užsienyje gyvenantys žmonės, draugai, priešai, Mykolai, ką tu galvoji apie šitą mūsų įvaizdį? Aš turbūt šiandien pasiremsiu šios dienos naujieną. Šiandien išėjo pranešimas, kad Lietuviai yra vieni laimingiausių pasaulio žmonių. Ir ypatingai tarp jaunų žmonių tas toks laimės jausmas yra stipriai išsibujojęs. Ir turbūt jums dar manau, kad čia geografiškai galima skaldyti šitam tyrimui, aš to nežinau, ar tai yra, bet kiek aš esu kitus tyrimus matęs, tai va, tarkim, Vilnius, iš dalies Kaunas yra tos vietos, kuriuose žmonės jaučiasi labai sėkmingai ir saugus. Ir natūralu, kad mes jausdamėsi saugiai, sėkmingai ir pakankamai tokie savirealizuojantys žmonės, matom, kad vyksta daug pozityvų pokyčių, mes projektuojam, manom, kad taip mus mato turbūt ir visas pasaulis. Ir ypatingai pastarėjai keli metai, va, ypatingai iki karo Ukrainoje, bet ir karo pirmieji Ukrainoje metai, mes jautėmės tokie, esantys šiek tiek pasaulio centre, tokie moralinė sąžinė, seniai sakėme, Taivano tas dalinis pripažinimas nepriklausomybės taip pat buvo labai toks didelis įvykis, kuris tarsi rodė, kad mes vat, esam turim tikrai vyriausybę, galų galia vyriausybė tokia vat, atitinkanti to, vadinkim taip, aš nevadinčiau tai burbulų, bet vadinkim tokio sėkmingesnių, laimingesnių žmonių interesus. Turbūt didelis man šito tyrimo pačiam, aš mes tą tyrimą, aš pristatymą sakiau, aš atėjau tą tyrimą labai tokia nuo širdžia atvira širdim ir nežinau, ką mes ten surasime, bet mes pabandėm pasiimti šį kartą ne tik tas šalis, kuriuose mes Lietuvą tarsi turim daugiau informacijos, kaip apie Lietuvą galvoja arba ką rašo, tokias kaip ten, nežinau, Vokietija arba Lenkija arba Jungtinės Amerikos valstijos arba Jungtinė karalystė. Mes pasiėmėm šiek tiek platesnį pasaulio vaizdą, pasiėmėm Indiją, pasiėmėm Indoneziją, iš viso 39 šalis, daug Lotynų Amerikos valstybių, vadinkim to globaliųjų pietų šiek tiek pridėjom didesnį kiekį, kur mes mažiau išmanom, ką apie mus galvoja Japonija, be jokios abejonės, tas pas Taivanis. Nėmėm Rusijos ir nėmėm Kinijos. Tai dabar tas vaizdas yra tikrai toks šiek tiek netoksai skaidrus, jis nėra kažkas ypatingai blogas, bet faktas yra toksai, kad jeigu vadinkim taip, tai mūsų tas naratyvas, kurį mes, arba pasakojimas, kurį mes norim čia pasakoti, jis nelabai veikia. Aš čia gal padarysiu tokią trumpą tokią remarką. Adleris yra įrankis, jisai, kaip čia, ne tik, kad reputacija pamatuoti, jis turbūt pagrindinis dalykas, tas mūsų Repsenso, mano bendrovės, kurioje su vienas įsteigėjų sukurtas įrankis, Adleris, jisai yra dirbtinio intelekto sistema, kuri seka istorijas. Mes sekam istorijas ir kokios pasakojimo istorijos ir kokios tos istorijos yra geros ar blogos. Ir mes toms istorijoms sekti, mes bandom pasiimti daug labai informacijos, visą informaciją, kuri egzistuoja, ir bandom ją panalizuoti. Tai iš esmės tą patį galėtų padaryti daug labai žmonių, kurie labai sistemiškai, metodiškai, mokslininkai, pavyzdžiui, sektų tą įvaizdį. Kai mes turim reikalo su, šiuo atveju mes turim reikalo su 76 tūkstančiai straipsnių, kurie pateko po pirminės atrankos, pradžioje buvo 150 tūkstančių, paskui mes sumažinom ir paskui mes turėjom kažkur maždaug 70 tūkstančių. 23 metus, taip. Straipsnių, nors paskui dar ten žiūrėjom papildomą informaciją, dar iš kitų šaltinių. Tai ten labai daug tos informacijos yra ir ją visą sumatuoti, susekti ir sužiūrėti ir atrasti tam tikrus naratyvus. Tam tas mūsų įrankis labai yra tinkamas, jisai atranda, jisai parekomenduoja, pasako, apibendrina ir pasako, kokie dalykai yra svarbus. Ir duoda tam tikrą tokį, tokią gan objektyvę analizę, kaip mes atrodom ir kokios tos istorijos ir naratyvai tai vyrauja. Tai kalbant apie tos naratyvus, tai faktas yra toksai, kad na, jeigu klaustumėm, apie ką mes esam čia Lietuvoje, nu, tai mes sakytum, turbūt galvodam užsienį, gal biškį Taivanas, gal vat, koks nors mūsų ten, nežinau, parama Ukrainai, arba ten beprecedentinė, bekompromisinė pozicija, kaip mums reikia remti ukrainiečius, be jokios abejonės mūsų startuoliai, ten kažkokie nauji verslai, turizmas ir įvairūs kiti dalykai. Bet dabar realybėje yra taip, kad mes turbūt pagrindinė išvada yra tokia, kad mes nelabai kontroliuojame tų aplinkybių, kaip apie mus rašo. Tai
Tai pagrindinė tema, didžiausia Lietuva apie mūsų tema praeitais metais buvo krepšinis. Ir jeigu labai konkrečiai pergalė prieš Ameriką, tai jeigu ne ta istorija, mes turbūt būtume atsilikę nuo Estų labai labai stipriai. Tai buvo pozityviai sutikta istorija, matoma ir žodžiu, pergalė prieš Ameriką sulaukė didžiulio susitarimo visam pasaulyje. Latvija, čia labai įdomus dalykas, Latvija, kurie mus finišavo iš mūsų turnyro lentelėje pirmi, jie sulaukė daug mažiau susidomėjimo savo rinktinę. Lietuviai turėjo taip. Tai, žodžiu, krepšinis mus gelbėjo. Kitos trys temos yra prastesnės. Tai yra visų pirma migrantų krizė prie mūsų sienos. Ir jinai buvo matoma visais įmanomais būdais. Net dvi temos iš top 10 temų yra, arba tai yra migrantė prie mūsų sienos. Nors aš priminsiu, čia buvo tik nuo sausio mėnesio, tai mes jau migrantų krizę turėjom šiek tiek anksčiau. Slopstančia, tai migrantų krizė. Labai neigiamai nupaišyta migrantų krizė visam pasaulyje, kai kur neutraliai, jeigu imsi Europos Sąjungos valstybės, jeigu imsi, pavyzdžiui, tą pietus, tai tikrai labai neigiamai. Atradom daug labai tekstų, nežinau, Jungtinėse Arabų Emiratuose. Mikla, patikslinčiau, čia yra tokie hard news, ar čia yra kartu su komentarais, nuomonėmis? Tai mes, vat, ką darom, tas Nadleris, kuo jis yra faina. Šitoje vietoje mes imame naujienas ir žiūrim, kokiam kontekste tos naujienos yra parašytos ir kuo daugiau tas tekstas yra ilgesnis, tuo pas mus Adleris randa daugiau visokių naratyvų ir tuo labiau tikslina tą savo kažkokį sentimentą ar pastebėjimą. Tai kai kurios naujienos pas faktas yra neigiamas, kai kur, tarkim, komentarą yra neigiami, šiuo atveju buvo tiek to, ir nu, labai daug buvo, pavyzdžiui, nesupratimo, dėl ko mes uždarom sieną su Baltarusija. Paskui buvo daug pasakojimų apie, pavyzdžiui, mirusius žmonės prie mūsų sienos. Indijoje, pavyzdžiui, kažkas indas mirė ir ten buvo pasakojimų daug apie tai. Kita tema nuskambėjo, kad Vagneris tuoj puls Lietuvą. Tai čia, žinoma, mes patys turbūt pastarėm tą naujieną, bet irgi tai buvo labai plačiai ištiražuota žinia, kad vat, Vagneris prie sienos jau čia dabar Lietuvai rengiasi. NATO ir panašiai. Sametas. NATO sametas buvo 6 vieta, Vaidinos važiavimas 7 vieta pagal paminėjimų skaičių. Ir vėlgi, paskui, pavyzdžiui, kita labai aktyvi tema paminėta buvo Bundesvero tas, nu, Vokietijos kariuomenės planavas dislokacijai. Vėlgi, tema, kuri atrodo sutikta, pas mus turėtų būti teigiamai, buvo sutikta daug labai šalių kaip neigiamai, buvo prisiminta, kad Vokietija buvo okupavusi Lietuvą. Tema, kuri pas mus tarsi net nesimato. Kitaip tariant, tas vertinimas ir ta pati Taivano tema, jinai buvo tikrai dauguma valstybių matoma kaip kažkas nelabai neigiamo, kaip išsišokimas, kaip kažkokia kvailystė. Ir toli gražu, tai nebuvo tokios nuseklios pozicijos, kaip mes bandom projektuoti, tikrai nebuvo visur matoma. Tai aš nesakau, kad tai yra apibendrintai visur, mes kalbame apie labai daug straipsnių, labai daug skirtingų tekstų, bet tokios buvo pagrindinės temos. Mūsų turizmo temos arba temos apie mūsų bendrovės, verslą arba ten jų sėkmė kažkokia, tai buvo turbūt net visą sudėjus į vieną bendrą naratyvą, nes Adlis jisai kartais gali pasakyti, ko mes patys ieškom pas jį, bet kartais jisai gali pasugrupuoti. Tai tam pagal tą sugrupavimą, ten turbūt 90 vietos yra kažkokia pasakoma apie turizmą. Norėčiau sutraukti truputį, jeigu tu pažiūrėtum tiesiog, vat, kaip nu, atmetęs viską, ką tu žinai apie Lietuvą ir pats būdamas lietuvis į savo įrankio pateiktą vaizdą, kas aišku labai daug generalizacijos, nes čia viso pasaulio, ne, nu, sakykim, tokio. Kaip atrodo tas, kas čia prašlis, apibendrinant? Tai bendras vaizdas yra toksai, kad turbūt yra vaizduosi du Lietuvos vaizdai. Vienas vaizdas yra kovojantis šalis padedant Ukrainai, turinti daug problemų, daug saugumo bėdų, tokia baiminga šalis, tai čia pasimsim, čia ta geroji dalis yra, kalbant apie Europos Sąjungą, pavyzdžiui, arba Ameriką. Jeigu mes imsim pietus, tai tokia neaiški šalis, ekstremistiška, šiek tiek ekstremistiška, nelabai suprantama, turinti daug problemų saugumo, kurių pačiai ir galbūt ir prisidarė. Be to dar norėjau pasakyti, labai antisemitizmo naratyvas, daug kur yra holokausto naratyvas, vis dar yra matomas, pavyzdžiui, Kanadoje ir ypatingai Pietų Afrikos Respublikoje, labai labai matomas dalykas. Mes taip pat atsekėm ir vieną kenkėją, kuris Baltijos šalių informaciją apskritai beveik visą pateikė tendencingai neigiamai, šis citavų straipsnė apie sausrą, tai yra kanalas Euronews. Tai pagal mūsų analizę atrodo, kad... Susijęs su Vengrija liktai, ne? Taip, susijęs, kaip aiškėjo, mes paskui pasinagrinėjom, pasirodo, priklausantis Vengrijai. Tai klausia, Euronews, jisai nepateikė informacijos, kuri būtų fake news, ar ne? Tai viskas yra tarsi teisinga, ten klausinėjame lietuviški žmonės yra. Bėda yra ta, kad jie atsirenka tik tas temos, kurios yra neigiamos. Kitaip tariant, čia panašiai kaip Rusijos propagandai labai dažnai dirbama yra, kai jie dabar jau klastuoja turbūt viską, bet buvo laikas, kai neklastuodavo iki galo. Pavyzdžiui, tarkim, Panevėžio teatre vyksta kažkoks skandalas dėl reiškia, sitinais konfliktas tarp Panevėžio teatro aktorių ir teatro vadovo, režisieriaus garsaus ir aš, pavyzdžiui, vat, atsiminau, kaip, tarkim, vat, Kazakstano spaudoje, tai
buvo Rusijos spaudai, tai buvo nušviesta, kaip atmiltinio teatras užlugo, dabar vyksta konfliktas. Tai yra tema, kuri Lietuvoje net neužėmė pirmųjų puslapį, arba buvo ten kažkur tai viena iš 10 dienos temų, tai jos yra matomas. Tai labai panašiai veikia kanalas Euronews. Bet bendrai paėmus, tai aš pasakysiu gal taip, aš ieškau Lietuvos įvaizdžio, aš nelabai radau, nes tą, ką mes siunčiam patys ar projektuojam patys, norim pasakyti, mes sakom, sakysim taip, pakankamai stipriai per silpnai. Už tai radau labai daug tokių vietų, kurios man jau kaip strateginės komunikacijos specialistui verčia susimastyti ir galvoti, kad jausmas yra toks, kad vis dėlto mes turime galingą agentūrą, kuri dirba su tais fake newsais ne tik Lietuvoje, kaip per Sputniką, kaip dabar prisipažino neseniai, bet yra visiškai akivaizdu, kad yra dirbama viso pasaulio mastu, kur kas plačiau negu mums atrodo. Vėlgi, mes pasiėmėm tik 39 šalis, jeigu mes pasiimtumėm tokia 100 šalių, aš manau, kad tas vaizdas būtų ryškesnis, bet faktas yra toksai, ten, kur mes nutolstam nuo to realo, kur mes šiek tiek kontroliuojam ir stebim, tai mes iš karto turim situaciją, kurioje yra daug blogų dalykų. Kam tai daroma yra, aš manau, kad daroma yra iš dalies dėl to, kad pateisinti Rusijos veiksmus, beveik nebejoju, kad už to stovi Rusija, gal kartais Kinija, sunku pasakyti, dabar mes turim daugiau priešų. Bet didelė dalyma, aš manau, kad tai yra tiesiog dėl to, kad esant reikalui, atsitikus invazijai arba kažkam, tai įsiveržus būtų mažiau gynėjų. Nes Lietuva yra šalis, kurioje, na, panašiai kaip prisiminkime, kaip Rusai skleidė, pavyzdžiui, apie Zovo batalioną. Visam pasaulyje buvo labai daug platus labai kanalai, Brazilijoje straipsnėje ir visur kitur straipsnėje, koks Zovo batalionas yra nacių degradavusių nacių, reiškia, vat, tokia vieta. Ir iš esmės apie Lietuvą tai taip nėra blogai, bet naratyvai yra labai visur panašus. Migrantus muša, vat, neleidžia migruoti, reiškia, ir tarkim, sakysim, Pietų Arabijoje, pavyzdžiui, Saudo Arabijoje arba Jungtinėse Arabų Emiratuose. Arba Egipte. Egiptas beje truputį geriau yra. Tarkim, pavyzdžiui, klausimas, kodėl čia reikėtų Lietuvai padėti, kažkaip tai vat, ginti ją, tai turbūt manau, kad jisai bus, nebus toks akivaizdus, kaip kad mums atrodytų, kad būtų. Ir manau, čia toks yra pagrindinis tikslas. Vis dėlto matyti, ta komunikacija Rusijos tam paradigmoje yra visų pirma tam tikro tokio, kaip čia pasakyti, karinio pramoninio mąstymo, karinio mąstymo dalis, ta strateginė komunikacija. Jinai tikrai vykdoma aktyviai ne tik mūsų šalyje, ar Latvijoje, Estijoje, bet ir kitur. Ir faktas yra toksai, kad mes turbūt blogiausia mane labiausiai nustebino ne tai, kad mes nieko nedarom arba nepakankamai aktyviai darom, bet mes to net nežinom. Tai tas mane turbūt labiausiai čia buvo toks didžiausias toksai, kaip čia, wake up, toksai atsivertimas, kad žinai, kad net apie tendenciją šiek tiek, nes aš pats nemažai esu prisidėjęs prie Lietuvos įvaizdžio formavimo ir aš žinau ir jaučiu, kaip kito apskritai susidomėjimas. Mes buvom pradėję tapti tokia, dar viena nuobodžia šiaurės Europos taip. Šalim, kurioje iš esmės kažkokie pavieniai įvykiai, žinoma, rinkimai seniai nebedomina, nes koks skirtumas, ar čia socialdemokratai, ar valstiečiai, ar liberalai, bet pradėjo keistis ir aš tada pajutau, kad viskas yra įdomu jiems tik tai vakaram čia, draugams. Tik per tai, kiek mes esame erzinantis Rusiją. Ir dabar tu sakėjai, kad čia mes ką tik kalbėjomės apie 23 metus, kad kažkokia tendencija nei labai gerą pusę su 24 metų tais keliais mėnesiais. Kas dar čia krypsta, ką dar čia galima pabloginti? Tai turbūt, kad kaip sta pirmas dalykas yra toksai, kad aš gal žinai pasakysiu, kad apie veikimą ir neveikimą. Tai yra labai geras pavyzdys Estija. Jeigu pernai metais mes tikrai Estija buvom, pavyzdžiui, susidomėjimas Lietuva yra nukritęs, paieškų skaičiai yra nukritę, dar kiti dalykai. Estijos susidomėjimas Estija yra stipriai padidėjęs. Lygiai toje pačioje stadijoje, bet jeigu pažiūrėsi Estiją, tai pavyzdžiui, jeigu pas mus, tarkim, mašina, sako, pirmas naratyvas yra, spešau, pasakysiu negražiai, basketbolas. Mm-hmm. Aš tiesiog vadinu tą terminą, aš krepšinį mėgstu ir myliu, bet tiesiog yra basketbolas pas mus yra. Pirma tema, tai yra atsitiktinė mūsų pergalė, kuri galėjo būti, galėjo nebūti, labai faina, kad nebuvo, bet tai yra tikrai nestrateginis veiksmas. Tai, pavyzdžiui, Estijoje yra toksai naratyvas, kur pati mašina pas modelis, jisai sugrupuoja skirtingus veiksmus, netgi ne visai susijusius, jie susiję yra prasme savo, bet nebūtinai susiję raktažodžiais. Tai sugrupuoja pačius esmus, kurie yra įvairūs Estijos verslo vat, naujienos, ar ne, tarkim, estai kažką Angolą atidaro, estai kažkokį ten įsteigė kažkokį kanalą, ten estai tenais, reiškiasi, vat, Estijos kompanija ten debiutavo biržoje, ar dar kažkas, bet kitoje yra tam tikras Estijos dalyvavimas, sakyčiau, tose naratyvose, kurie sudaro didžią dalį naratyvų pasaulyje. Kitaip tariant, yra, vat, visas pasaulis tos naujienos susideda iš skirtingų vietų ir ta Estija, jinai yra tų naratyvų dalimi, tai yra didžiausia Estijos naujienų dalis. Mūsų atžvilgių nie apie mūsų kompanijas, nie apie mūsų kažkokias iniciatyvas. Pabandykim pasuprasti, ar tai yra dėl to, kad jie iš tiesų daro kažką, mes tik krepšinį žaidžiam ir gazdamės, ar mes nepasakom arba nemokam įdėti. Aš manau, kad vienareikšmiškai mes, jeigu žiūrim, tas laimės yra nesirado, čia pas mus laimė ir tas visi augimai ir sėkmė nesirado iš nieko. Lietuva turėjo tikrai sėkmingus metus, 10 metų fantastiškai fenomenaliai sėkmingų. Turim čia, mes turim tų įmonių ir ko pasigirti, ir meno, ir kultūros, ir kitų dalykų, bet pavyzdžiui,
tarkime, Estija, jinai tikrai kur kas sėkmingiau tai sugeba padaryti. Tos įmonės dažniau mini Estiją, kaip pavadinime savo, kad jos yra iš Estijos, o ne iš, tarkim, tos šalies, kuriuose buvo, vienas dalykas. Bet aš manau, kad yra tam tikras ir turbūt, nu, tai, kaip čia pasakyt, pavyzdžiui, vat, per diskusiją, kurią mes surengėme savo tyrimo pristatymą, su to vienos strateginės įmonės vadovės sakė, žinot, kas sakė, aš 10 metų dirbu strateginės įmonės komunikacijos vadovu, aš nekarto nesugavusi, pavyzdžiui, nu, nežinau, čia taip jau žmonės, kurie rusiškai labiau seka naratyvą, sakytų metodiškės, ar ne? Ja. Kad mes sakytume, žinai, mes lietuviai, mes tai pristatėjom tokiais būdais, kas yra labai natūrali praktika daugelietų, tame tarpe toje pačiai ir to nėra, ir dėl tas priežasties pas mus ta komunikacija yra išskydusi, mes tiesiog paprasčiausiai trūksta, ten nėra, kaip čia pasakyti, būtų galima padaryti labai didžiulį pokytį, tiesiog paprastais, labai paprastais veikimais. Higienas, susitvarkymas, stebėjimas, atsakinėjimas plačiau negu 5 šalyse į spaudos straipsnius, atsakinės tas irgi labai matosi, ir galų galia supratimas, kas darosi. Paskutinis mano pavyzdys iš to tyrimo, kad per daug neusibūti, iš tokių tyrimų dėtų, kur tiesiog taip atsilošė, žinai. Pavyzdžiui, yra LPIS žurnalą, laikraštis, jo, bet jisai taip pat eina ir Lutino Amerikoje, ir pavyzdžiui, jos vatainėje toks yra tekstas, visiškai vat, atsiradęs tekstas, kuriame yra fotoreportažas apie sunkią rusų tautinės mažumos padėtį. Lietuvoje. Fotoreportažas, tokios meniškos nuotraukos, beje, nepasakysiu, kad labai įspūdingosios nuotraukos būtų, bet jos, aišku, rodo ten tokį Černobylį, reiškiasi, ten šią seniną vaizdinį, kažkas susuotus dėdės, kurie yra rusų mokyklos direktoriai, tie vat, žmonės, pirmas sakinys yra apie tai, kad vat, po sugrįžimo Tarybų sąjungos, nepasakysiu tiksliai, nepacituosiu, bet maždaug, kad vat, atsirado puikios sąlygos rusofobijai, pirmas sakinys, ta fotografija. Ta kitas sakinys yra, ten studentai rusų kalba negali gauti Lietuvoje darbo, rusų kalba kalbantis. Vadžiu, tokie vat, kažkas toksai vat, tekstas. Dabar klausimas yra toksai dalykas ir mano bėda yra ta, kad ar kažkas tą tekstą pastebėjo. Regalo. Ar kažkas bandė reaguoti, ar kažkaip daryti, vis dėlto yra LPIS, vismeninė vertė to teksto yra šiokia tokia didelė. Aš galiu lažintis, kad ne, nepastebėjo, arba jeigu pastebėjo, tai sakė, na ką, jie jau mus blogai rašo ir nesėmė jokių veiksmų. Dabar mes turim unikalias galimybės ir mes turim Lietuvoje verslų, kurie vienu metu komunikuoja, pavyzdžiui, 100 pasaulio šalių. Mes turim, pavyzdžiui, Surfsharką su Nordu, kurie yra tarptautiniai prekės ženklai. Tai dabar tie prekės ženklai, kurie komunikuoja tokius dalykus, jie tikrai galėtų pamokyti. Bet ką? Bet kam vyriausybė pasvestų, nežinau, net ir savo noriams, kuriems pasakyti, hebra, vat, padarykime tokius dalykus ir atsakykime, duokime alternatyvinę nuomonę, reportažą padarykime, nežinau, apie kaip ten, tarkim, klesti Lietuvai, ukrainiečiai, pavyzdžiui, kurie atvažiavo atnešyčiai, arba kaip mes priėmėm afganų pabėgėlius Afganistane. Yra tų istorijų, ar ne? Bet nepaisant to, pas mus yra toksai bendras, vat, save toksai, čia Aldis Ramanauskas greitai yra turėtų gerą pasakymą, pribezdėto kambario sindromas. Ar ne? Mes čia sėdėm savo, mes čia vat, vaivorykštėmis, reiškiasi, vat, gadinam tą orą, žinai, čia vienaragį auga, dar kažkas auga ir panašiai. Pasaulyje tas kambarys yra įdomus tik tai mums, mes neturim visiškai jokios, kaip čia, sisteminės, strateginės drausmės kalbėdami. Aš net nekalbėčiau, kodas mūsų prekės ženklas yra ten koks nors reikia keisti ir kažką daryti iš naujo. Esmė, kad jį kažkas tai komunikuotų arba darytų tiesiog elementarius veiksmus, aš manau, kad jau būtų naudos. Turi galimybę. Bet skirti organinį srautą nuo pirkto, nes, pavyzdžiui, galės tai yra tiesiog efektyviai prisipirkę visų straipsnių dėstanai. Aš turėjau šiek tiek patirties kalbėti su estų žmonėmis, kurie dirba su estijos įvaizdžiu, tai jiems trūksta pinigų lygiai taip pat kaip ir Lietuvos, visi verkia dėl to paties, kad trūksta pinigų ir kad nespėjo konkuruoti. Aš tas mūsų įrankis tam galima sureguliuoti, mes to dalyko nedarėm, čia yra tokie papildomi aspektai, kuriuos reikia žiūrėtis, kartais net paprašiau, nu, žodžiu. Bet aš to, ką aš mačiau apie estiją parašytą, ten nepasirodė mano pirkto. Tiesiog yra, nusakysim taip, yra, ir jeigu bendrai paimsi lietuviškų iniciatyvų, pavyzdžiui, kiekio prasme, nėra tiek tokio didelio skirtumo tarp Lietuvos ir Estijos. Jas tai panašu, kad šiame turėjo 20-30% mano vertimą, mes ten ištyrėjome tam tikrą kiekį straipsnių, paskui dėjome tam tikrą tašką, manau, 20-30% straipsnių turėjo apie savo paminėjimą turėjo daugiau negu lietuviai, kas turintume iš šalies mažumus, atrodo ne faina, bet aš manau, kad didžioji dalis buvo dėl to būtent disciplinos, pasididžiavimo savim ir kartojimo apie save teisingus dalykus. Ir kitas dalykas, estai šiek tiek, nu, reikia pasakyti, vis dėlto yra mažiau dramatiški ir, tarkim, pavyzdžiui, tas pas Wagner istorija. Ne? Vat mes patys pasklėdėm, kad Wagneris kažkai gali padaryti ir ta tema turėjo kolosalų pasaulinį dalyką. Buvo tokia publikacija, atvažiavo bičias į Druskininkus ir parašė pavojingiausią pasaulyje vietą. Čia, man atrodo, buvo iš tokių politikų, man atrodo, ar Atlantik. Kitaip tariant, nu, kai mes patys save darom pavojingiausią pasaulyje vietą, mes tada dažnai mes turim susitaikyti su pasiekimis. Viena vertus, žinai, aš manau, kad vis dėlto vis tiek, vat, estai, tarkim, estai, pavyzdžiui, vyriausybės, nu, tikrai
tikrai nėra ten to džiaugsmo vyriausybė. Atvirai pasakęs, aš manau, kad mes labai džiaugiamės savo vyriausybę, nors irgi čia mes nesam tikrai tokie, negu bent jau paskutinius 4 metus mes tikrai labai džiaugiamės savo, tas elitas, vadinkim, džiaugiasi labiau savo vyriausybę negu Estai. Bet tarkim, apie tos Estijos vidinius dalykus, aš Saulė apskritai baisiai mažai mačiau klausimų, arba kad Estai kažko ten darytųsi. Paprastai Estai yra ten labiau tokiam, nu, kaip čia pasakyti, vis tiek pagrindinis naratyvas Estijos yra sėkminga šalis, kurie gerą daryti verslą, kuri ten turi savo visokių programų, dar kažkas daro ir panašiai, tos visos Estijos kitos temos jos yra vis dėlto antrinė šiek tiek. O puikus pavyzdys yra neseniai Jamie Oliveris savo laidoje, ne Jamie Oliveris, John Oliveris, komikas ir toks visuomenės komentuotojas, galima sakyti, savo laidoje, man reikus praėtai laidoje ir užpratai laidoje, HBO, populiarioje labai laidoje žiūrimoje, ir jis sakė, visą laiką noriu palyginti su kažko, pavyzdžiui, su Estija, sako Džimis. John Oliveris, ir kodėl ne su Lietuva? Va todėl va. Žinai, ten Lietuva kažkada yra buvusi komiškiam personažiai, ten jisai lygino Estiją, rodė kaip gerą pavyzdį. Tai čia tiesiog yra klausimas toks, kad aš nežinau, mes turime tūkstančius apmokamų viešų komunikacijos specialistų valstybėje, valstybės aparate dirbančių, mes turim daug labai savanorių ir kompanijų, ir mes turim tarsi valią ir supratimą, kad mūsų to reikia, arba to tai yra strateginis klausimas gynybos. Tai nebėra klausimas, kad pas mus atvažiuos daugiau turistų ir mes jų nenorim. Tai yra strateginis klausimas gynybos, kuriame reikia vis dėlto imtis darbo, tiesiog ir daryti kažkokią tai darbą, nes kaip ir su tais, nežinau, žinai, su tais slėptuvėmis, pavyzdžiui. Mes čia galbam, Vagneris atvažiuoja, kas nuo slėptuvę daro? A kas nuo kasę slėptuvę? Kur kasę slėptuvę? Kada? Tai dabar pradėjo planuoti kažką tai daryti. Tai dėkui Dievui, gal mes spėsim kažkaip ukrainiečiai mus nupirks pakankamai laiko, kad, žinai, kad mes galėtumėm šiek tiek turėti daugiau laiko tiems pasidarymams. Bet mes dabar skleidžiam pasaulį kažkokias savo trydas, ten aiškinam, kaip čia viskas yra blogai. Žinai, strateginė prasme tas dalykas atrodo labai labai silpnai. Labai nepadoriai panašytas, neturi visiškai jokios geros pasekmės, nes pasekmė yra, kad kažkokie keisti bičiai, čia kažkaip kažko reikiams, matyt, problemų turi. Nesprendžiam savo rimtų problemų, turiu, kaip turim su holokausto, tą pačią atmintimą ir kitais dalykais. Ir, kaip čia pasakyti, ir nedarom nieko kito, kad parodyti, kad vis bus verta daryti verslą, nes, nu, žinai, tas gazdinimas jis irgi veikia. Ir mes, tarkim, aš žinau, pavyzdžiui, iš Lietuvos kai kur industrijų, kur žmonės, kurie čia atvažiuoja daryti didelių projektų, jie nevažiuoja daryti projektų, nes yra biški baisu. Nes mes patys kalbam, kaip mes esam nesaugus. Tai tokie maži neurotiški antisemitai, ne? Nu, ne antitiešiek. Aš nenoriu tai sutaryti visų dalykų. Dauguma publikacijų yra neutralios, ar ne vis dėlto paminėjimai, bet aš tik noriu pasakyti, kad tas paminėjimų skaičius, pirmas dalykas, du rodikliai, kurie yra sunkiausi. Vienas dalykas yra, kiek publikacijų yra tų, kurių mes nekontroliuojam, nežinom ir jos mes neturėjom. Kaip čia pasakyti, neturėjom iniciatyvos tas publikacijas padaryti. Imigrantų krizė yra puikus pavyzdys, yra mūsų primesta krizė, kurioje mūsų reakcija buvo matoma ir Amnesty International, kita institucija labai įdomi kaip ir Euronews, jie tiesiog turėjo, kaip sakoma, gerą dieną su tais visais dalykais, pasakymais ir panašiai. Aš tai šituo momentu, nes kas pažiūrėjote iki čia, mes neliksime vien tik tai įvaizdžio klausimuose, dar trumpai aptarsime apskritai Lietuvos valstybėje komunikacijos stilių ir šiek tiek Jungtinių valstijų perspektyvas, kadangi Mykolas yra seniai žinoma kaip žmogus, kuris domisi tą šalim. Bet visgi paskutinis klausimas iš šito bloko, užsikabinant už tos idėjos, kad Lietuva yra žiauri šalis, kurį mes sukūrėme pagal mums primestą naratyvą. Žudom indus. Mušom kalėjimas. Dabar, žinok, jau filmai meniniai prasidėjo. Nu, tokie pusiau dokumentiniai, jau kino pavasarėje rodoma, kaip Lietuva iš esmės yra klaiki šalis. Bet būnant tokiam gudriam, na ir nesakant to viešai, nes mes savo galim leisti, bet valstybė turbūt negalėtų, ar tai negalėtų tapti kažkiek valdomų procesų, kad nu, atsistovi toks Sparta prie Mordoro sienos ir čia you shall not pass, ir mes esam baisus. Žiūrėk, nu, vienas dalykas, kaip yra, aš manau, kad tas mūsų laimės indeksas, jeigu tai buvo labai pragmatiškai žiūrint ciniškai, laimės mūsų indeksas yra susijęs to, kad mes buvom nuobodi šalis, mes nebuvom žiūri šalis. Tai nuobodi šiek tiek didvyriškos šalis. Tai ta žiūros šalies įvaizdis, mano nuomonė, yra labai prastas dalykas, nes tu galbūt susirasi kažkiek draugų, bet prarasi labai daug priešų. Ir daugumai žmonių, žinai, apskaitai, bet kokie dalykai, bet kokie pasakymai apie ten karus ir kitus dalykus yra neįgiami. Yra tiesiog yra neįgiami. Ką gazą rodo, tarkim, ne? Tiesiog yra, nu tai tiesiog, prašiausiai, tiesiog yra neįgiami, žinai, ir tu prarandi gausybę, labai daug politinės valios ir kitų dalykų. Tis dalykas, žinai, aš nesakau, kad čia reikia nekalbėti, pavyzdžiui, apie tarkim, ten tos, mes turbūt tikrai tų žmogaus teisų pažeidimų padarėm, žinai, ir faktas yra, kad ta situacija buvo tikrai nemalonė, ir mes valstybė nebuvo pasirengusi jos spręsti, neturėjom nei statymdavystės, nei sistemos, nei sienos, nei dar kažko tai tiems visiems dalykams daryti. Ir manau, kad buvo tikrai perėgamų. Kita vertus, nu, tie pasakojimai, kurie buvo ten spausdinti, tai jie buvo akivaizdžiai nesąmonės, akivaizdžiai buvo prirašytų dalykų ir ten, nežinau, ten CŽV kalėjimai prisiminti, pavyzdžiui, ten, nu, visokių tokių kvailysčių, žinai, ir faktas yra toksai, kad aš noriu pasakyti,
pasakyti, kad mes turim suprasti, kad viską, ką mes darom, sėdi priešas ir jisai viską amplifikuoja, tą, ką nori padidinti, ieškodamas skirtingų auditorijų, nežinau, kairieji, dešinieji, arba ten žydai, ar dar kažkas tokio, bandydamas pasakoti, kad mes esam niekšai. Ir tas procesas tikrai yra įsibėgėjęs. Aš sakau, aš vėlgi pernai metų tiksliai palyginti negaliu duomenų, man reikia, kad pernai metai buvo situacija, mano jausmas yra toksai nuojauta, kad pernai metų situacija buvo gerokai geresnė apie Lietuvą. Tas procesas įsibėgėja ir aš manau, kad jeigu mes nesustabdysim jo, jisai toliau bus, nu, pavyzdžiui, pavyzdys, ar nesakysim, pavyzdžiui, vat, aš dabar, kai žiūriu tos vat, naratyvus, va, pavyzdžiui, dabar pas mus primušė tą vat, Leonidą, žinai. Ir pas mus, aišku, čia atsirado žmonių, kas sakė, gerai, kad primušė, ką čia veikia, ką čia važiavo ir panašiai, viena dalis buvo, žinai. Ir jeigu mes manom, kad tų reakcijų mes neperspausdinsim, kitų, nepamatysim kitur perspausdintų, mes labai klystam. Tos reakcijos bus perspausdintos ir aš pavyzdžiui, nustepčiau pamatęs, tarkim, Lotynų Amerikos spaudoje kokį nors, kaip lietuviai. Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.